Gražiausių 7-osios BCF LKL savaitės epizodų penkituką pradeda Šiaulių naujokas, kuris demonstruoja savo šuolio galimybes šalies čempionams. Žemaitis dar vienas metimas netikslus ir sėdintis pamatas šokinėti ant lanko kamuolį. Dėlimų įkrauna iš viršos, graži Šiaulių ataka 32-37 ir dar vieną minutės pertraukėlę. Ketvirtoje vietoje jaunasis Dzūkijos talentas stabdo greitą Šiaulių ataką ir tą daro efektingai blokuodamas Antaną Udrą. Šiauliai greitoje atakoje Udras, švariai matas Jogėlą sutvarko Antaną Udrą. Neįtikėtina situacija, kurioje šiauliečiai lieka be nieko. Trečioji vieta. Gintaras Leonavičius pas pieno žvaigždės į svečius ateina pro galinės duris. Gintaras Leonavičius pro galinę liniją. Dar vienas dėjimas į krepšį Gintaras Leonavičius. Trečiajame kelinyje irgi nusprendė padėlioti ir štai jo dėjimas dešinė ranka iš viršaus. Pernai Šiauliai turėjo Sabeckį ir Birutį, o šiemet yra Žemaitis ir Griciūnas. Jų duetas kuria antrą gražiausią savaitės epizodą. Kamuolių atitenka jam. Čia! Parašiutas Belui Griciūnui nebėra šiame sezone Biručių, tačiau ir kiti žaidėjai gali inicijuoti alejupą. Pirmoje vietoje rungtynių bedėjimo neįsivaizduojantis Martinas Gebenas. Kauskis su Gebenu. Koks dėjimas su visomis mesomis. Įspūdingas epizodas. Deverliostinas liko tik rūkyti.